Mano žiniomis tai viskas prasidėjo apie 2004 metus, kai keletą pažangių organizacijų pasikvietė išorinius partnerius ir konsultantus iš užsienio, suprasdami šitos temos aktualumą ir pradėjo tam tikras žinias taikyti Lietuvoje. Tai vienas pirmųjų buvo būtent Cargo Bull Schmitz ir Mars Lietuva. Tai jos ir neatsitiktinai šiandieną irgi yra šitos temos flagmanės. Labai svarbus aspektas ir momentas, kurį norėčiau akcentuoti, kad gausėja įmonių būrys, kurios mato šių metodų ir sistemų taikymų privalumus, bet jų pažanga šitoje kelionėje yra labai skirtinga, kaip ir grįžtant prie krepšinio temos. Taip kad mano supratimu tikrai yra ne vienas šimtas organizacijų, kurios tai daro, tačiau čia turime sudėtas geriausias. Aš manau, kad yra nemažai tų esminių dalykų, kad šita sistema veiktų ir duotų geros vertės verslui ir tenais dirbantiem žmonėm. Bet svarbiausia, kad šita tema būtų sujungta su organizacijos strategija. Kitaip tariant, kad visą tai mes darom dėl to, kad verslas uždirbtų daugiau, kad žmonės, kurie dirba tame versle, turėtų daugiau prasmės dirbdami. Ir akivaizdu, kad kaip ir su daugeliu sistemų, taip ir su šia, jeigu nėra tinkamo vadovo lyderio įsitraukimo į visą tai, jeigu šita tema nėra jų dienotvarkėje, tada susiduriam su tam tikrais iššūkiais pasiekti dar geresnių rezultatų. Tai jeigu man klausiu, kas tas yra specialus ingredientas, tai sakyčiau, turėti strategiją, turėti vadovų palaikymą ir žinoma, turėti kompetenciją, kaip tai daryti. Manau, kad ši knyga yra skirta visiems, dėl to, kad daugelis mūsų šiandieną nebūdami vadovais lygiuojamės į vadovus, galbūt galim pasiimti šių patirties. Ir juolab, kad jų istorijos lies ne tik tai tų vadovų išgyvenimus arba pamokas tam tikras, bet jie palies ir visus, kurie dalyvavo tose pokyčiuose, pradedant nuo aukščiausio lygio vadovų iki darbuotojų, kurie dirbo procese.